Bet jau atrodo, aš neleisiu, nes žinai kas bus, va kai šitie va bus. Tai pilna pagažinė sniego. O dieve. Jis tai pažudys. O jis? Jaroslavas 2. O jis bent jau. Pirma juoda kvadrinė neįvykdė. Bet tik pirmą važiavimą, ne? Ne. Kariukas pas jūs gal yra visos grupės. Kas pirmas stovi, kas tam? Ne, ne. Pratau, čia? Dabar šešta turėtų važiuoti. Lėčiau Jaroslavas. Kokia vėliava! Švilpukas veikia. Ne, nebūtų. Nu, labai gerai, pagal patrašį. Šitį lentą sugrėmė. Buvo šiau? Jo. Patiko? Ai, tu patiko. Na, tu Lukas atsitengi. Ką čia visi? Kad jau jėsit, man gerai. Per trampliną rašyta. Va, yra važiuoti. Paimti tą vėliavėlę, kad negalėtų, bet... Nu, rali, tai jau ten spėjai parvotą gyvenimą. Visa, kas buvo. Dažas, kad kapinaitės šonį galvoja, tai simboliška. Tai yra rimta. Visa, jo. Marakauskas. Pasnevoti, kelis metus. Nu, Foresteris taip važiuoja, kad net vėliavėlės neatlaiko. Nebėr jau, nebėr. Da, jam bilė padaug. Ir tai vykdymas. Įvykdymas. Čik net nematyt, kur nuvažiavo gerai. Tai vykdymas buvo. Tai vykdymas. Tori. O. Fernandras. Ne? Melai. Gerai, mes atsitraukėm, kiek galėjom. Valant šios madonės. O, kad matai kabiną. Na. Nieko nebus atrasas, kai išvažiuosiu. Viskas pasimėti. O, baba! Pampas! Lipin to'in. Gerai pavadyti. Tu man kokia dirba. Gal galvo? Tu čia labai viskas parašė. Ne, ne. O, kokie žmonės.
Žiūrėjau, man kokios gražiai daro žinai. Išorėj nieko negalima išorėti. Lengvai, čia tikiuosi. Čia ledas, man yra klaidė. Dar buvo, nu, aišku, kai kur eina trasa, žinai, galiu tik pavaryt. Žiūrėjau, sulaukti. Jis tiesiai važiuoti nemoka. Ne, kas O tai kur plojimai, blemba? Čia jis nesau, čia jis jums daro. Matau, kad dėdė, ne, matėtų. Tuo yra, Thank you.
Sakau, jis ne... Sakau, į sniegą įlėksi, apsisuks greitai. Opa. Būtent to panorėjau biškai aukštesnį, žinai, viskas pat. Bet visą laiką galvojau, žinai, kad lygi vamzdį, žinai, kolegai. Važiuoji. Jo, viskas galvojau, žinai, kad vėdės, kad žinai, kad iš panosios man, žinai, kad galbūt čia. Geras. Įspūdžiai, įspūdžiai. Super. Bet pasivijat imprezą. Pamažu. Jo, pamažu. Kai jis pradėjo, tai mes jau taip jau... Po to žiūrėjo, jo, lėčiau važiavai kažkaip, tai jo. Užsikimšo matyti tenai pas mane priekį. Ne. Ne? Ne. Tai tiesiog, jo. Todėl, kad nesubaru. Dalyvams ir žiūrovams 16-11 mini per trofėlę 5 minučių. Per ją viskai kontekti vyks. Nu, pirmą kartą toks, sakykime. A, klausyk, stumti pareikia. Kas čia buvo? Thank you.
O. Foriko garsas, nu. Op. O, o čia tau šturmanas lievas, žinok, sėdi ten. Oi, biškį grybauja. Jis neramina, jis atviršiai ten. Davai, davai, spausk. Nesai, sadinau reiš. Pas jį dar netraukia, šilkuką nesidėjo ir esu laik. Trūkstis šilkis. Šitas. Tik kolektuvai, žiūrėk. Skirtingas keliais pavarė. Bet vis tiek mėto. Wow. Gražu. Jis dabar smaginasi, kaip ir visi, žinok, pirmi ratai. For fun. Okay, jo, ant ledo. Pratė, žiūrėk, įpratė, gražiai, ką tu šiukai, žiūrėk, kiemba, gerai. Wow, visas fiškės. Visas fiškės nuėmė. Eik tu! Vasarą dabar čia ne. Nu šiaip tai kaip jūs organizuosit? Vasarą. Visai Nu žinok, pradėjo per nelik smagintis ir pablogėjo.